Utenoje vyko tarptautinis stalo teniso turnyras treneriai Broniai Balaišienei atminti. Tradicinėse varžybose dalyvavo virš 100 dalyvių, o Lietuvą aplankė ir svečiai iš Baltijos šalių – Lenkijos, Rusijos bei Baltarusijos. Tenisininkai savo jėgas išbandė dviejose amžiaus grupėse – iki 12 ir iki 15 metų. Stalo tenisas dabar labai atsijaunino, galima sakyti, ir jau vyksta daugelis turnyrų, būtent jau 10-12 metų sportininkams. Štai ir dabar vat, išvyko mūsų geriausi, kurie ir žaidė šiame turnyre, išvyko į Prancūziją, į Strasbūrą, kur neoficialus Europos jau stalo teniso čempionatas, būtent šiai amžiaus grupiai, iki 12 metų. Tai iš ties ir vyresnioje grupėje, kur iki 15 metų, pavyzdžiui, tai nugalėjo tikrai 13 metis, įveikdamas, pavyzdžiui, mūsų ten numeris vieną kadetą 15 metų. Tai tas mus ir džiugina, kad būtent tie jaunieji sportininkai, tos jaunosios žvaigždutės juda į priekį. Turnyro organizatorius priduria, kad nors gausia svečių delegacijos varžybos ir nesibūriavo, pajėgių sportininkų teniškai išvysti galėjo. Pas mergaitės jaunesnio amžiaus būtent nugalėjo iš Lenkijos viešne, kuri gana lengvai įveikė mūsų varžovės, bet jinai, kaip sakant, tų metų yra ir geriausia Lenkijos sportininkė. Lenkai tikrai stalo tenise turi aukštus reitingus, jie turi, kaip sakant, net porą centrų, kur ruošiami jaunieji sportininkai, visa kitka. Va, tai, bet visumoj mes turim irgi vieną kitą žvaigždutę, iš kurių vat, ir tikimės dabar pamatysim greitai savaitgalį Strasbūrę. Turnyre pergalės mini jaunučių berniukų grupėje šventė Lietuvos rinktinė. Finale 3-1 įveikusi Vilniaus Kauno jungtinė komanda. Mergaičių grupėje taip pat triumfavo rinktinės narės. Jaunučių berniukų komandų varžybų finale savo pajėgumą įrodė ir nugalėtojais tapo Vilniaus rinktinė mergaičių šalies nacionalinė komanda. Asmeninėse varžybose mini jaunučių berniukų grupėje nugalėtojų tapo kaunietis Medardas Stankevičius, o jaunučių Benas Kirmantas. Mini jaunučių mergaičių turnyre triumfavo Julija Šlažo iš Lenkijos, jaunučių Vilnietė Julita Sukulskytė. Marius Zaremba, Vytautas Juknys, Sport1 Žinios Plus, Vilnius.